renginio vedėja. Tai štai norėjau pristatyti būtent, ką mes sukūrėme šio projekto eigoje. Mes pagalvojame, jūs galite beje nusiskanuoti ir pasižiūrėti iš karto puslapius, jeigu išės. So this is the things we created during the project process. You can also scan QR codes and see the where it goes. Tai turim tokias dvi platformas. Mes pagalvojom, kad kai moterys pradeda kurti verslus, tai kas yra svarbiausia? Svarbiausia yra žinios, nes jos dažniausiai neturi žinių, ne? Jos pradeda kurti ir galvoja, aš pati dabar pradedu kurti verslą ir galvoju, o ką man reikia žinoti? O kokie ten dokumentai? O kaip ten tas marketingas? Nu, ką man iš viso daryti, ar ne? Tai vat susipažinau su keliom moterim, moterų tinkle. Labai joms ačiū, Kristina pažinau iš anksčiau, iš kitų projektų. Tai mes sugalvojom, kad reikėtų žinoti tam tikrus įgūdžius. Todėl sukūrėme internetinį puslapį YouGoProject.com, kuriame galite rasti elektroninę mokymus platformą, ir aš ją tuoj parodysiu, kurioje galėsit mokytis tam tikrų įgūdžių naudingų būtent verslumui skatinti, ar ne? Jeigu visiškai nieko nežinote. Jeigu žinot kažkokių draugių ar draugų irgi, nėra pribojimų, nes nematom, kas prisijungia, ar mergina, ar vaikinas, manau, kad įvairiems žmonėms tai yra gerai, ar ne, tai galite pasiūlyti. Ir geras dalykas yra, kad galėsite, tai štai turime tokį puslapį apie, iš pradžių, kai pradėjom kurti, tai buvo apie jaunas amatininkės. Jaunas tai reiškia iki 30 metų, bet kai pradėjom šitą projektą, jo procese supratom, kad daugelis moterų kuria savo verslus po 30 metų. Ir mes vis tiek tada tęsėm šitą mūsų projektą, nes norėjau sužinoti, kaip iš tikrųjų čia yra, ne? Tai va, tai mes sukūrėm tokią platformą. Čia jūs galite iš tikrųjų pasispausti ir neišsiversti. Pas mus įsiverčia. Nueiti į kursus, bet paprastai galite pasispaudę išsiversti į lietuvių kalbą savo kompiuterį su dešiniu klavišu. Ir štai čia turite 4 modulius. Tai yra verslumas, apie elektroninį pardavimą, marketingą ir apie finansus. Tai mes šitokias įsigrėninom zonas, ar ne? Ir jūs, jeigu norėtumėte į vieną iš šitų modulių, reikia, aišku, užsiregistruoti. Ir dabar aš neprisimenu savo slaptažodžio. Bet jeigu įsiregistruotumėte, tai nueisite į modulį ir galite mokytis nemokamai. Kaip yra gerai. Aš dabar galvoju, kai, nu, aš nesu, kai aš buvau jaunesnė, tai iš tikrųjų nebuvo tų tokių Erasmus plus programų ir aš ieškodavau visur ir eidavau savanoriauti ir panašiai, tai man buvo labai smagu, jeigu kažkas būdavo nemokamai. Ir aš to labai ieškoju. O dabar, kad mes sukūrėm platformą ir siūlom visiems nemokamai ir sakom, mokykitės, kiek tik norit. Šita platforma bus, jinai gal 2 metus jinai tikrai bus po projekto, tai po vasario mėnesio 2 metus dar galit mokytis laisvai. Po to nežinau, koks jos bus likimas. Tai mokykitės ir sakykit draugam, kad tikrai galite čia prisijungti. Panungė, vertė, pagalba, patikai, aš dėstu už studentą. 2 mėnesius su jais kasdien vos nedirbom ties projektais, ties verslumų ir panašiai. Modulio gale, semestro gale, jie atina pas mane, sako, dėstu, kaip kurti verslą. Tai va dabar galiu duoti platformą. Visiems tiems jauniems, vyresniems, vyrams, moterims, vaikams reikia greitų, aiškių priemonių, kaip kurti verslą, kaip jį padėti. Ir e-komercija, internetiniai produktai yra vienas,
turbūt veiksmingiausių, pelningiausių būdų, kaip uždirbti pinigų pragyvenimui ir praturtėti. Turim Amazon, turim AliExpress, Alibaba, toliau. Puikiausiai pavyzdžiai, kaip iš nieko žmonės užaugo. O tai komercija, internetas tikrai yra verta kažkas, ko pasimokyti. And in English, so this is the platform, e-learning platform, that you can use and you can use it for free. Like literally you can go register yourself free and learn things. Like it's amazing, it's beautiful, very nice. So yes, now the next, sekantis dalykas, ką aš jau noriu pristatyti, next thing I wanna present you with, yra e-platforma, e-commerce, arba, kitaip sakant, elektroninės prekybos platforma. Šią platformą taip pat galite naudoti nemokamai, bent jau kol kas jinai tikrai nėra apmokestinta, vėlgi 2 metus. Ir šioje platformoje jūs galite patalpinti, beje, aš irgi patalpinau savo produktą, kurio kol kas dar nėra, bet čia yra bandymo versija, ne? Trial version. You can put your products here for free as well. Tai kaip čia viskas veikia? Šita platforma, vėlgi reikia ją įsiregistruoti ir jūs galite patalpinti savo produktą nemokamai šitą platformą ir tą produktą parduoti. Dabar mums, mes kadangi kuriam pagal Erasmus Plus, viskas yra finansuota, štai kodėl jis yra nemokamas. Ir dabar kaip viskas veikia dėl teisinių dalykų, tai reikia žinoti patiems savo šalies, bet kurios, kur besijungtumėte, tai mes dabar esam Lietuvoj, visas taisyklės, sąskaitas, faktūras, kokias reikia išrašinėti ir panašiai, ar ne, tai tas neįeina į šitą platformą. Bet jūs galite talpinti savo produktą ir jį parduoti per tą platformą, vadinasi, jums atskirai kažko kurti nereikia. Jūs tiesiog patalpinat, žmogus tada su jumis bendrauja, ar ne, per WhatsApp, per jūsų elektroninį paštą ir jūs galite parduoti savo produktą. Tai čia nežinau, kas patalpino, bet aš patalpinau marškinėlius, kurie nesimato, nes nuotraukos kažkodėl tai išsilieja, tai šito dar žiūrėsim, patvarkysim. Tai aš turiu tokius marškinėlius, kur yra parašyta I am amazing, obviously. Reiškia, aš esu nuostabi, be abejo. Tai va tokius marškinėlius sugalvojau sukurti ir tikiuosi, kad ateityje juos galėsiu pardavinėti. Patalpinti buvo paprasta iš tikrųjų, dabar čia nerodo manęs. Tai vėlgi, mano atmintis su slaptažodžiais tai yra nelabai. Tai aš jums tiesiog parodysiu, kad kaip daugmaž atrodo. Iš esmės, čia yra parašytas, būna parašytas jūsų telefonas ir elektroninis paštas. Jūs pasirašot, kiek jūs turit prekių, kokie jūsų yra markė, koks brandas ar ne, ir rodo, kada patalpinta ir kas čia yra, ar ne. Patalpinti šiaip paprasta labai. Šiandien bandžiau, iš pradžių neišėjo, paskui išėjo, bet viskas surašyta į vieną lentelę, surašot, įdedat nutraukytę ir viskas pasitalpina. Tai jeigu turėsi dar klausimų vėliau, gali tikrai prieiti ir paklausti manęs, galėsiu aš jums daugiau parodyti asmeniškai ir galėsite mane kreiptis. Tai va, tai čia tokie du dalykai, ką mes sukūrėme. Dabar jeigu norėsit kažką tai daugiau pasižiūrėti, tai yra be abejo ir apie mus. Galėsit pasižiūrėti, ką mes čia sukūrėme iš viso. Ir dar prie viso ko to blokit. Labai moteriškas, girdžiu, kažkas sako. Tai taip moteriškas, nes čia kurta būtent, kad apie amatus ir moteris, ar ne? So, to sum up in short, these are two platforms you can use for free.
The other one, you can put your product. And you can just write the name, a description, price, but you have to know the conditions, how you can sell it here in Lithuania. So, for example, you have to know invoices, you have to know documents, what you need, do you need individual activity or so, right? And then you can put it here, 2 years, you will have it for free. Mm-hmm. Vienas iš privalumų, ką turi Erasmus, yra tarptautiškumas. Daug kas iš mūsų, kas kažką pardavinėja, daro, tai vis skelbiu LT arba Facebook'e, ne? Tai yra riba mieste, valstybė. Šitas projektas yra šešių valstybių, kas reiškia, kad jūsų produktai bus matomi kitose šalyse, kitiems prieinamiems klientams. Ir nepaisant to, kad tai yra dar jaunas projektas, kad mes jį baiginėjame, kad tai yra Europos Sąjungos finansuojimas, mano patirtis yra, kad užtenka vieno kliento, kad prasimušti. Tai tam, pusę metų įdirbis gali atsipirkti per dieną. Va, tai bet kas yra alkanos, prasumti savo produktus, prekes išbandyti, kad ir paslaugas, prašom, tai yra puikiausias būdas. Jeigu problema yra kalba, tai yra vertėjai Google, vertėjai DeepL ir panašiai, jau ką, tai mes padėsime patys išsiversti tekstus. Atsiprašau, Linai, tik tais paantrinsiu, čia yra, vat, pavyzdžiui, Android platforma, jūs galite išsiversti ir į lietuvių kalbą. Tai va, tai galite. You can translate in different languages, whichever you know. So, anglų kalba, English, German, Lithuanian, Italian, Spanish, Greek. Yes. Bet kurią kalbą, kurią žinot, anglų, vokiečių, italų, ispanų, graikų, galite tą kalbą vat, ir išsiversti. Pavyzdžiui, aš kalbu itališkai, tai man būtų labai įdomu pasiskaityti itališkai. Yes. And since Lithuania is quite favorable for the taxes and benefits, for the prices, it's a quite good idea to start selling your stuff from here and look for the distributors. And it's quite easy to make the activity. Gana lengva turbūt pradėti Lietuvoje verslą. Kas nori pradėti ir gal paskui moteris, kurios kalbės, paaiškins daugiau ir papasakos, kaip joms sekėsi, ar ne, ir iš pradžių gal, tai tiek kol kas iš mūsų pusės apie patį projektą. Tai dabar pakviesiu tada pirmiausiai gal Živilę. Gal kažkas klausimų turi? Gal taip, jeigu kokių klausimų turit, visą laiką klauskite, sakykit. O vyrai gali savo prekes kelti? Gali. Kai, kadangi įvairių šalių, tai pagal vardą galim neatsirinkti, kas yra kas. Nesupranta gal. Linas, Lina. Jis vadas, nes visi žinom, kaip ir kalbėjom, kad kai turi puslapį, tai tavo puslapis yra ten kažkur... Kioskas Labanoro girioj. Kioskas Labanoro girioj, kol tu jo neviešinė. Nes reikia... Tai mes viešinti tą puslapį. Mes jį viešinome šiaip per mūsų socialinę mediją dažniausiai, tai tie žmonės, kurie mus seka, tai jie mato viską, ką mes viešinome. O šiaip, galim, jeigu norite paviešinti kažką, tai iš efekto būtent to projekto tikrai mielai prašom, mes visą laiką atviri. Ta prasme, jūs projekte nenusimatė viešinimui, dar būtent... Yra viešinimas, bet jisai nėra toksai plačiai apimantis. Mm. Mm. Man klausimas, kad tas parduotuvėse, ne, va tos. Taip. Jūs sakot, kad kaip ir mato kelio šalis, ne? Taip. Gerai, tarkim, kaip ispanas pamatys vat, lietuviškas prekes? Matys tam pačiam puslapį, bet tik tais išsiversi ispaniškai. Galim pabandyti. Bet kaip jisai sužinos, kad čia vat, yra va šitas... Ai, kad iš Lietuvos, ar ne? Jo, nes jūs sakot, kad dalyvauja keletą. Apie tai nepagalvojo. Bet čia geras klausimas. Nu, tarsi, nu, vat, jūs sakot, kad kaip ir jungiama. Pagal aprašymą. Bet kaip jie sužinos, pavyzdžiui, tarkim, ar kitose valstybėse yra vat, tokie vat, analogai, kur gali nuvesti, atvesti į čia? Ar yra susijungimas? Nes, vat, man įdomu, vat, tas, vat, kaip
jeigu neprašo, tikriausiai, jeigu aprašymė nėra, tai nelabai žinok, bet galėtume pasiūlyti šitą idėją, kažkaip kažką čia rašėtų su to, kad bendro sujungimo tų visų šalių, kad galima, va, tarkim, na, aš taip įsivaizduoju, kad viskas sueina į vieną ir kiekvienos valstybės va, šitas va, variantas. Tai čia viskas bus bendrame. Tai jo. Matys visas šalis. Jeigu kažko neparašyta bus tam pačiam aprašyme, tai turbūt ir sunku bus atsirinkti iš kur. Nebent būtų kalba parašyta kažkas. Tai, sakykime, jeigu rašot lietuviškai, ar ne, tai... Tad... Įkeliant prekę turim parašyti neidentifikai. Taip, net ir Lietuvainė, arba kaip aš parašiau, mano prašymas yra lietuviškai, tai be abejo ispanai nesupras. Va, moteriški, čia, nu, aišku, gali išsiverti. Ne, vat, kai išsiverčia, irgi neišsiverčia mano aprašymas. Tai tas lieka lietuviškas, tik tas. Ir nepaskaitys. Ir taip suprantu, tai čia tiesioginio pirkimo nėra, čia tik yra nukreipimas į mūsų kažkokio dalyko. Taip, tik nukreipimas, tai tokia kaip surenka, jo, surenka visą. Mes norėjom padaryti, kad būtų tiesioginis, su apmokėjimais, su visais PayPalais, bet tarptautiniai reglamentai, privatumo politikos, mokesčiai. O tada kaip kitose valstybėse va šitie dalykai veikia? Tai viskas veikia tam puslapį, irgi viskas susirenka iš tą patį puslapį ir kiekvienas žmogus atskirai turi žinoti jau tas visas taisyklės, kaip parduoti. Ne, šitą suprantu, bet, pavyzdžiui, tarkim, jūs sakot, kad tai yra šešios valstybės, ne, dalyvauja šitam projekte. Aš, jeigu aš teisingai supratau, tai, tarkim, ispanai irgi turi alevatuo tokį variantą. Taip. Ne? Taip. Ir kaip pas juos apmokėjimai viskas, ar jūs turite... Ne, ai, kaip apmokėjimai vyksta, tai, žodžiu, mes tik tai nukreipėm į tą pardavėjį. Pas jūs irgi taip pat? Taip. Yra tik tais elektroninis paštas ir telefonas. Ir tada tas žmogus, kuris perka, susisiekia, mes yra parašyta, kad atsargiai pirkite ir žiūrėkite, ką perkate, žodžiu. Va, čia va. Tradiciškai parašė, kad prisiminkite, kad nesiųstų jokių avansinių mokėjimų. Parašytos, kaip ir taisyklės, tokios patarimai, kaip pirkti, bet tas žmogus, kaip perka, siunčia žinutę pardavėjui į elektroninį paštą arba telefoną, arba WhatsApp. Tai va, tai toksai kaip ir sujungimas su tuo pardavėjui. Greičiau. Nes labai sudėtinga, kaip Linas minėjo, labai sudėtinga yra iš kelių šalių, kadangi mes kelio šalys, viską turim sutarti, tai tikrai labai sudėtinga būtų kažką daugiau padaryti. Plius visi ginčiai, siuntimai, praeitės kai 2 metus anksčiau, jeigu kurti, nu, kaip daro tas komercijos platformas, tai čia realiai atskiras verslas, o ne projektas. Kaip tada jums rizika prisiimti tą, kas kelia? Pagal taisyklės neprisimam už apmokėjimą ar neapmokėjimą, už tai yra tos taisyklės saugumo. Patarimai, kad žmonės matytų, kad jie yra atsakingi už tą. Bet ir yra... Taip, jau, bet... Ką įdėti, bet dabar nesvarbu, ką įdėčiau, kažkas administruoja, kad nebūtų ten kažkokio blogo turinio, kad nepagadėtų. Buvo kažkokį, jo, kitas dalykas, kaip ir grafite, ne, iš dalies pavadinkim pagamintą rankom, tarp mane kaip pavyzdys. Ir kad neatsirastų, kaip ten būna, vilniškos gyvenkės ir toliau panašiai, tarkim. Nu, kaip pavyzdžiui, atsiklą formą, ne, jie iš vis skilino viską, nes būtent nuėjo šitą į tą kryptį, ne, kraftį, tai kas susijęs su to pagaminimu, ne, ir ten galima parduoti tik tai ir nieko kito. Tai va, man klausimas yra, kas... Kol platforma gyvoja, tiesiog kol svetinė gyva, mes matom pagal IP adresą, iš kur žmogus yra, galų galia pagal prekes. Jeigu knygis yra kažkas tai elektronika, ar ten kažkas tai, nežinau, apivokos, kažkas jau masinas kamybos, tai jau akivaizdu yra tada, nu, išimsim, aišku. Dėl to yra kategorijos padarytos, kur daug maž galėtų būti tai, ar net jie mūsų kreftis, nes kreftis yra
Tai yra amatai, bet čia amatai tokia plačiaja prasme. Nes mes kai diskutavom iš pradžių su partneriais, tai buvo ne tik tais, kad amatai, vat, kad juvelyrika, kaip mes įsivaizduojam dažniausiai ar ne. Mes turim pavyzdžiui moterų, kurias kalbinom, kurios dirba su kosmetika, jie šiandien negalėjo atvažiuoti. Kurios dirba vėlgi su maistu, maistą irgi gamina rankomis, ar ne? Tai tas yra gana plačiai rankomis gaminami dalykai daugiau. Štai ką, ką čia turiu galvoje vėlgi. Mūsų nuostabiasis pranešėjas. Tai turim Živilę, Dovilę, Jurgitą ir galiausiai Kristiną, kuri pristatys gerą praktiką su lokali. Tai jeigu kažką pareguos, jeigu pirmi. Tai labą dieną dar kartą visiems. Tai kaip ir Asta sako, tikrai jeigu būtumėm, žinotumėm savo žinias, turėtumėm šiandien, kokias šiandien turim, kai būtumėm pradėję, buvom pradėję prieš keletą metų, tai galbūt būtų viskas kitaip, ar kažkaip kitaip, tai natūralu, bet gyvenimas yra, visą laiką eina į priekį. Ir mūsų tos patirtis gimsta tik tai iš mūsų veiksmų. Tai daugiau nei 20 metų su vyru kūrėme metalo gaminius. Pirmiausiai kūrėme savo aplinkai, artimiesiams, draugams, pažįstamiems. Iki kol atsirado gaminių asortimentas ir pradėjo žmonės klausti mūsų pagaminti gaminius iš išorės. Taip supratom, kad čia yra niša verslui ir įkūrėme įmonę. Davėme įmonį pavadinimą Atrast. Tai čia toksai neįprastas pavadinimas. Daug kas klausė, kas toliau Atrast. Ir tiesiog toliau ką atrast, tai vat daug atrast, ir mūsų šūkis yra pagamintas mintis, tai kaip man vyras neleidžia sakyti, kad mes gaminame viską, bet aš nežinau, ko mes nesam pagaminę. Ką klientas ateina mūsų užklausę, tai mes, jeigu mums sutampa mintis su klientu, sakykim, požiūrį į tą reikalą, tai mes viską pagaminam. Tai gal tada galiu išversti angliškai šiek tiek, ar ne? Gerai. So, this business is about metal design, right? And they were just doing it for a hobby, as I understand, right? Yeah, and, for first. And at first it was like, okay, so we are doing this for hobby, it's fine, we like it. And then at the end people started asking to make different things. And now they're making basically everything. She says that her husband is not allowing her to say that, you know, like that it's everything, but they do many things and they are like for in different shapes, forms, and as I saw in the presentation before, it's also outside for design in the gardens and so on. Mm-hmm. Esam gamintojai, tai pirmiausia, kad pagaminti, tai reikia susitikti su klientu, tai mes arba važiuojame į objektą, arba gauname nuotraukas klientų, užklausas, tai projektuojame gaminius ir čia matote va, prieš, kada yra išmatuota, suskaičiuota ir jau sumontuoti gaminiai. Tai, sakykime, kliento poreikis buvo paslėpti oras, vanduo, šilumos siurblį, kuris fasadė nepošė namo ir tuo pačiu jam reikėjo laiptų turėklų. Tai va, pasiūlėm tokį baltų raštų simbolikos va, tokius gaminius metalinius ir padarėm ir va, turi klientas va, tokį va gaminį. Tai va, čia yra mūsų darbas. So this is before and after. What was there? They needed to hide this and to have something covered on their stairs, and that's the result. Taip pat mes gaminam, montuojam, tai mūsų gaminiai nuo labai mažyčių iki gana didelių, tai kaip pavyzdys sklypo šlaitavimas,
tai sutvirtino iki ir viską imasi ir daro vienu ypu ir iki galo. Tai vat praeitų metų vienas iš gražesnių projektų man asmeniškai, tai matot mane šalia gaminių ir kaip jie atrodo jau vietoje, tai nuotraukoje netrodo jie tokie dideli, bet na, metras 50 aukščio, vat tie vat terasos rėmai augalam. Tai va, tai mes į šitą projektą atėjome su... Buvo mintis tokia kliento, kad jam reikia... Yra namas ant šlaito ir norėjo sutvirtinti kažkaip tą šlaitą, kad nepabėgtų viskas, o būtų dar vietos tiesiog gyvenimui. Nulipimui patogiam, tai mes pasiūlėme, kad terasą želdinti ir vat pereiti ne vien tik tai laiptai, o vat su vazonais, tai vat vienas iš projektų. So the projects are different, they can be smaller and bigger, and this one one of the biggest, because people do all in one. So they do like they want it all together, and these metal constructions are quite big, as you can see, Juvilia is like quite small between them, it's huge. Yes, so she said that it was very nice to accomplish this. Taip pat dirbame su kraštovaizdžio dizaineriais, kraštovaizdžio architektais ir, sakykime, darome smulkesnius darbus, kaip čia šiltnamio varteliai padaryti, vat, kad būtų tvarkingi ir pakeltos lysvės. Taip pat darome įvairius ugniakurus, laužavietes, žmonėm pasisėdėti vat, prie laužo, tai gaminame norimo dydžio, aukščio, formos ir taip toliau. Tai taip pat šių gaminių diametras yra metras 40, metras 20, tai mūsų gaminiai yra labai sunkus. Juos pristatyti reikia spec transporto, kaip to projekto atveju, tai reikėjo krano, kad juos padėtų į sklypą, nes privažiavimo nebuvo. Tai yra tokių didelių dalykų, kuriuos mes darom. Ir ką mes... This one is in the train station, actually I always pass there and I see them and I'm like, oh, that's a good idea. Čia projektas buvo miesto savivaldybė, norėdama paskatinti žmonės naudotis dviračiais ir važinėti traukiniais iš Vilniaus į Kauną, susidūrė su situacija, kad žmonės tiesiog bijo palikti dviračius prirakintus tiesiog prie dviračių laikiklio ir mes pagaminome tokias va dėžes, kurios su kauniečio kortele užsirakina ir žmogus įsivaro dviratį, užsirakina ir būna. Ir ten šeši dviračiai toj va telpa, tai kadangi kauniečio kortelė yra pagal asmens duomenis, tai tie naudotojai, kaip sakant, visi atpažįstami ir yra kameros perone ir saugiai čia tie dviračiai stovi. So you can use them like this is for the bikes, if you're going to Vilnius, you probably see them and yes, they are very comfortable because you can put them, lock them with the Kaunas car, right? Mm-hmm. Nice. Tai va, tai darom projektus ne tik individualiem žmonėm, bet darom ir viešiems objektam. Tai kaip pavyzdys Palangos miesto baseinas. Nėra labai didelis ir lauko drabužinės, lauko rūbinės patalpa buvo mažytė. Pagal standartus kabryklų, pagal patalpą standartizuotai gaminti kabyklas, tai būtumėm sutalpinę 500, mes čia sutalpinom 1500. Tūkstančių padidinom kabliukų skaičių dėl to, dėl paprasčiausios konstrukcijos. Tai va. So the construction is great because it's like you innovate basically. So instead of what 500 you made 1000, right? Of these like hanging hangers.
Tai vėlgi gaminom šitas pakabas, tai kalbėjom su rūbininkais. Dar prieš tai buvom Kaune padarę tautos namuose. Tai va, tokį atitikmenį padarėm ir čia. Taip pat va, vienas iš mūsų labai dažnai naudojimų gaminių, tai yra šarvojimo salė, kur yra bendruomenės namuose patalpa skirta bendruomenės veikloms. Ir užsakovų prašymas buvo, kad visi daiktai būtų mobilus ir galima būtų juos panaudoti kitom veiklom. Tai kaip pavyzdys, va, tie stalai gali, jie yra balti, pasirinkta balta spalva, jie gali būti naudojami ir kitom veiklom, taip pat stovai žvakiam, gėlėm, kryžius, viskas yra nusineša ir nedaug vietos užima ir salė atsilaisvina ir vyksta bendruomenės namuose kitokie renginiai. Taip pat darom interjero apželdinimo projektus, kada želdinama yra negyvais augalais, tai darom rėmus, čia senelė yra 3 ar 4 metrų, čia 1,60 m į Londoną siuntėm užsakovom, tai vat tokie, aišku, nesimato to mastelio, bet ir čia klientam padarėm pakabą dovanų drabužių, tai čia yra Nojaus sėklos ofisas ir kadangi turim gerą ryšį su klientais, daugiau mes jiem darom gaminių, tai sugalvojom savo iniciatyvą ir jų logotipą padarėm kaip pakabą drabužių ir vat jie turi tokį ofisą savo. So also the frames for making the plants, like plant installations, you can say, right? They are also like making the frames, and for one client that they have good contact with, they made even the hanger for the clothes with their logo, if I understand. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Tai va, tai darom ir smulkius dalykus, kaip namo numerius, malkinės, mažesnius ugniakurus. Mm-hmm. Taip pat mano ir daugelio moterų pomėgis yra auginti uogas, prieskoninės, vaisinius augalus, turėti, kad ir nedidelį sklypelį, bet dažnas lietuvis nori turėti savo, nusiskinti, kaip sako, krapą, ridiką, tai vat darom tokius dalykus. Nu ir esam lankstus, nes darom pagal kliento norimą dydį ir taip toliau ir panašiai. Mhm. Tai dabar, kadangi buvo Astos tokia užduotis, kad pasakyti tą, sakykime, sėkmės istoriją ir tuos iššūkius, su kuriais mes susidurėm, tai galbūt kaip ir kiekvienam versle, tai yra kaip traukinio principas, arba tu važiuoji į priekį, arba truputį atgal reikia važiuoti ir vėl važinėjai, va taip pat. Tai iššūkis yra tos, kad dirbant su landšaftu, tai yra sezoniškumas, sezoniniai užsakymai ir vat, kada yra nesezonas, tai yra toksai tuštesnis laikas, o kai saulutė pašviečia, tai tada visiems reikia visko ir greitai ir čia ir dabar. Tai va, tai dėl to taip plačiai dirbam atvirai įvairiuose projektuose ir su interjeru taip pat. Taip pat, kad mūsų darbas yra labai imlus laikui, kadangi reikia ne tik viską tiksliai suskaičiuoti, išsimatuoti, pagaminti, nu, tai tikrai reikalauja laiko. Tai iššūkis išlaikyti yra komanda, dėl to, kad tas sezoniškumas, tai tų darbų, sakykime, netolygumas, tai vat tokie iššūkiai. Na ir, kaip pasakyt, vat su klientu bendravimas, tai yra tas, kad klientas, kuris kuria savo aplinkai, jisai kuria po darbo laiko, tai yra po darbo valandų ir savaitgaliais. Tai iš tikrųjų dažnai vat, matau nepažįstamą numerį
ir man vat, yra toksai iššūkis keltą gali ar ne, dėl to, kad aš tai nedirbu, bet žmogui tai reikia, tai vat, tas yra irgi vat, vienas iš iššūkių. Aš gal tada išversiu kol kas. So the main issues, the main challenges are that there is a season. When the season is bad, so it's or lower, we can say it goes not so well. When it is the sun, everybody needs everything, right? So in the springtime, I guess summertime, because it's connected to the gardens also. And the other one, client. Client that Živilė has works on the weekends or like creates on the weekends, right? And they do all things for their leisure after the working hours. So she says, when somebody is calling me, I don't know the phone number, so I'm thinking, huh, to answer it or not, right? And because it's not her working hours. So this is a challenge. Aha, tai va ir kaip paminėjau, kad turim tuos platų projektų spektrą, turim taip pat elektroninę parduotuvę, kurioje pardavinėjam tokius kaip ir nusistovėjusio dydžio gaminius, tai turim ir vazonų, ir lysvių, kur jeigu žmogui tinka, tai jis gali tiesiog nusipirkti ir per vieną, dvi dienas turėti jau įsigijęs. Tai mūsų stiprybė visam šitam kelyje yra ta, kad mes galim bet kuriam etape atsistot patys savo rankom viską padaryti. Tai mūsų čia yra stiprybė dėl to, kad mes nesam taip baisiai priklausomi nuo kažkokio tai žmogaus. Aišku, ten yra žaliavų tiekimas, bet nu, šiais laikais kažkaip viskas normaliai vyksta. Tai va. So the strength is the online website, right, you have, and that they can do all things by themselves. Like, basically, you know everything, like what to do with the metal constructions, yes. From small things to the big things, like how to construct them. And what else was also, I see the time schedule of... Okay. That's it. Tai turiu galvoj, kad mes, ta stiprybė mūsų, kad galim patys daryti, tai turiu galvoj, kad pavyzdžiui, jeigu suvirintojas negali ateiti darbą, susirgo, ten jam kažkas atsitiko, tai mum ne problema, vairuotojas, taip pačiai tiekėjas, nu, braižytojas, va tą turiu galvoj, kad mes kiekvieną komandos narį galim savimi pakeisti, o mūsų komandoje dirba 7 žmonės. Tai va, tai... Aha, tai va... Gal galima apie šitą pakalbėti vėliau, kai bus mane nedisprasė, gal tada? Sorry, I have to mediate also the time. Aš turiu dar ir laiką šiek tiek sužiūrėti, tai labai atsiprašau, kad skubinu. Tai tiek apie mus. Tikrai labai įdomu, man įdomiausia iš tikrųjų buvo tie dviračiai, nes aš labai nustebau, kad čia, nu, nežinojau be abejo, kad čia Živilės darbas. Tai labai, labai smagu, kad tokių skirtingų labai žveigų. Aha, tai turbūt sekančią tada kviečiu Dovilę ir juodą į česnaką. Tai sveiki, esu Dovilė Ilevičienė. Garlic Moon prekės ženklo į kūrėją. Ir šiandien savo pranešimą iš tiesų norėčiau pradėti nuo tokio įdomaus paradokso, kad šiais laikais maisto pasiūla yra didžiulė ir mes iš tikrųjų suvartojame labai daug maisto, bet mūsų ląstelės badauja. Ir labai gražiai įvaizdina visą tai vienas mokslinis tyrimas, kurio metu būtent ir nustatyta, kad per pastaruosius 50 metų biologinė maisto vertė ženkliai sumažėjo. Ir kad gauti tokį mineralų kiekį kaip prieš 50 metį, mums realiai šiandien reikėtų suvalgyti 2 daugiau mėsos, 3 daugiau vaisių ir 4 daugiau daržo. Ir tada kyla klausimas, kaip mums vis tik gauti visą norimą medžiagų kiekį nedidinant maisto kiekį. Tai gal išversiu tada. Dovilė is working with the black garlic, right, brand.
And she's saying that right now we are eating maybe more, but our cells are having, I don't know how to translate that, diet. They're on diet. They don't consume enough. They have deficit, yes. And in order to eat better, we would have to eat as much meat as it's in the picture, twice as much, and fruit 3 times more, and 4 times more vegetables than 50 years ago. Because 50 years ago, people used to consume better food, probably. Ir tada tą klausimą galima... Čia dar? Ne, gerai. Ir iš tiesų yra du keliai. Tai yra maisto papildai arba funkcinis maistas. Tiek vienas ir kitas kelias iš tikrųjų yra teisingas, nes jisai veda prie to vieno bendro tikslo. Tai yra jaustis gerai ir būti sveikiems. Tai maisto papildų rinka yra didžiulė ir besiplečianti yra kiekvieną dieną. Tuo tarpu funkcinis maistas kaip sąvoka yra labai nauja. Ir funkcinio maisto rinka apskritai dar tik taip besiformuojanti. Na ir norėčiau pateikti keletą pavyzdžių funkcinio maisto. Apskritai, kas yra funkcinis maistas, tai labai paprastai, kada yra labai mažas kiekis maisto, bet turi labai didelę koncentraciją tam tikrų mineralinių arba tam tikrų mineralų arba vitaminų būdingų tam produktų. She's saying that if we want that our body would be healthy and we eat better, so we could use functional food. That is the concept that is new, and functional food is that it contains a small quantity of food, a lot of good minerals and things like that. Kaip pavyzdys gali būti kanapių produktai, tai yra nuo kanapių aliejaus iki kanapių sėklų. Lygiai taip pat yra šaltalankių produktai nuo sulčių iki šaltalankių išspaudų. Putinų sirupai ir įvairūs kiti produktai. Šiai dienai labai populiarėjantis funkciniai grybai. Tai nuo šitakį, žuto karčiai, šiuo atveju nuotraukai yra kreivabudžių. Taip pat labai jau populiarus produktai yra liofilizuoti produktai, kas gali praturtinti iš tikrųjų mūsų mitybą žiemos metu. Na ir tų funkcinių maistų yra tikrai daugiau, nuo įvairių žolelių, arbatų, įvairių aliejų, bet prie funkcinio maisto norėčiau priskirti ir juoduosius česnakus, ką mes iš tiesų ir darome. So this is functional, different kinds of functional food, right? Teas, mushrooms that are becoming very popular, I think also coffees from mushrooms, they make it. Some juice, I think, syrups, lyophilized vegetables, dried, yeah. And also Ir kas yra tas juodas česnakas? Iš tiesų, tai yra įprastas mūsų žieminis česnakas, tik fermentacijos metu mes visiškai pakeičiam jo struktūrą. Pakeičiam jo išvaizdą, pakeičiam jo skonį, panaikinam tą aštrumą, panaikinam blogą kvapą. Kadangi jis yra fermentuotas produktas, pasidaro labai lengvai virškinamas ir pasisavinamas žmogaus organizmu. Tik tiek, kad čia kalba eina apie juslinius požymus, bet fermentacijos metu labai ženkliai pasikeičia ir jo bioaktyviosios savybės. This is the fermented garlic, right, that has different qualities and is more digestible and has a bunch of good qualities also. Na ir mes taikom ilgos ir lėtos fermentacijos būdą, kas mums leidžia pagaminti tokį labai stiprų antioksidantą, acetilcisteiną. Ir, kaip matote, lentelėje kiti mineralai taip pat keičiasi į didėjimo pus. So it's like, if you eat garlic that's regular one, it will have less qualities. If you eat the one that is fermented, it has better qualities. So on the second half, I think we have all the qualities twice or more than it is. Ir moksliniai tyrimai nustatė daug terapinių naudų būtent žmogaus organizmui, bet norėčiau išskirti gal tokias pagrindinės, dėl ko jis yra populiarus tas juodasis česnakas. Tai jis gana stipriai valo visą kraujotakos sistemą, ko pasekoje mažėja
cholesterolio kiekis, taip pat reguliuoja cukraus kiekį kraujyje, na ir turi labai stiprų antivirusinį poveikį. So cholesterol is going down, sugars are going down, and it's also antivirus. So basically in COVID time or pandemic time it's great. In winter time, yes. Na ir turbūt kilo klausimas, kodėl, iš kur ir kam čia mes tos česnakus darome. Tai iš tiesų mes nesugalvojom tos technologijos ir mes neišradom tų juodų česnakų. Juodieji česnakai atkeliavo iš rytų šalių, tokios kaip šalės kaip Japonija, Vietnamas, kurie daugelį metų naudojo juoduosius česnakus, būtent sveikatinimo su tikslais. Tuo tarpu į Europą juodasis česnakas atkeliavo maždaug prieš 25-20 metų inovatyvių šefų dėka. Jie atvežė jį kaip labai įmantrų prieskonį, nes jis turi labai įdomų poskonį. O kodėl mes Lietuvoje čia tai darome? Gal čia jau kitą nuotrauką? Tai iš tikrųjų labai dažnai būna, kad moteris atostogų, motinystės atostogų metu prisigalvoja savo įvairių iššūkių. Tai aš lygiai taip pat neišimtis, iki motinystės aš labai daug dirbau su daug metų iš tikrųjų konsultavau verslus, gelbėjau jiem gauti įvairius finansavimus, dirbau su paskolom verslui, su startuoliu konsultavimu ir finansavimu. Ir tą verslą visą laiką maigiau iš tokios teorinės pusės kažkam padedant jį vystyti. Ir būtent motinystėje kažkaip nusprendžiau, kad gal jau laikas tas teorinės žinias pabandyti iš tikrųjų praktiškai ir pažiūrėti, ar ta teorija vis tik veikia ar neveikia. Ir taip jau nutiko, kad tuo metu, kaip tik pas mūsų šeimoje atsirado juodasis česnakas, jis buvo pagamintas kaip tik šitame universitete, pabandant lietuviškai fermentuoti ir kadangi mūsų šeimoje jis labai patiko, taip ir gavosi, kad nusprendė pabandyti populiarinti lietuvišką juodąjį česnaką Lietuvoje. Na, so, can I ask you in English also? Sorry. This garlic was first made here in this university. Okay. So you brought it? No, I'm just curious. Mokslinams tyrimas buvo pagamintas, bet jis atkeliavo mūsų šeimą ir, žodžiu, mums jis labai patiko. Tada mes nusprendėm, kad kažkam to reikia imtis, o man buvo laikas grįžti darbus. Nu, čia buvo puikia proga pabandyti žinias į gyvenimą. So she was consulting businesses before motherhood, right? And during the motherhood, she said, okay, maybe it's time for me to start something new, right? Some business. So that's when Dovilė started the business of Black Army. Na ir čia tokios būtinės nuotraukos, kaip pas mus čia viskas prasidėjo. Iš tikrųjų pasirašymas verslui truko nepilnai metus, kol gavom visus leidimus, kol įsikūrėm patalpas, kol radom techniką, įrangą, su kuo tai daryti. Žodžiu, beveik metus laiko. Ir tie metai buvo pandemijos metai. Ir mano vyras užsiema kaimo turizmu. Ir tuo metu buvo ir sustabdyta turizmo veikla. Žodžiu, buvo toks labai sudėtingas periodas. Bet kada tu tiki tuo produktu, kada tu tiki idėją ir turi didžiulį norą, kažkaip viskas vis tiek susidėlioja ir galiausiai viskas, nu, šiai dienai atrodo lyg ir stabilizavosi ir normalizavosi. So this is the baby of pandemic also, kind of development in the pandemic. Na ir sustartavomės iš tikrųjų su vienu produktu, tiesiog dviejose pakuotėse skirtingose, visiškai nenutuokdami, ar Lietuvos rinkai to reikia ir ar tikrai tai pasiteisins. Bet jau iškart sustartavus mes tikrai turėjom nemažą, kaip čia pasakyti, pasisekimą ir paklausą ir nuolat susidurdavom su tokiu vienu klausimu. Kaip jį vartoti, kodėl ir kiek. Ir galim kitą nuolatą. O vartoti labai paprastai, iš tiesų to juodojo česnako žmogui užtenka vienos dviejų skiltelių per dieną ir dėl jo įdomaus to poskonio jis iš tiesų dera labai su daug produktų. Tai mes rekomenduojam jį įtraukti į pusryčius ir tai, ką jūs įprastai valgote, praturtinti savo mitybą viena arba dviem skiltelių. Tai kaip matote, jis puikiai dera su košė, galima to
So it's like suitable to put anywhere, like on any foods, in different foods, like breakfast, for lunch probably, and you need just to Nerekomenduojam vartoti vakare, todėl kad jis tonizuoja smegenų. Okay, so not for lunch, for dinner. Dinner, no, because then we will be like on coffee, right? Like not sleeping. Just a little. Okay. Tai jis puikiai tinka ant įvairių sumuštinių, ant kiaušinių, galim vis toliau prie salotų, ar grįžti matau. Prie įvairių salotų tinka. Ir iš tikrųjų šiai dienai mūsų juodai česnakai yra pamėgę net ir konditeriai. Jie deda įvairius saldžius kremus, į tortus, į makaronus, į triufelius. Galima dėti ir ant ledų. Ir mes gaminame tik iš lietuviško česnako ir šiai dieną iš tikrųjų negalime užtikrinti tiekimo ištisus metus, todėl kilo natūralus klausimas, ką pasiūlyti vartotojui, kada mes neturim tų juodųjų česnakų, kada mes jau pabaigiam tą derlių ir tada sukūrėm dar vieną produktą. Tai yra iš tikrųjų kanapių sėklos su juodojo česnako pudra, jis irgi yra kaip funkcinis maistas, jį galima vertinti įprastų jūsų patiekalų, suteikia ne tik įdomų poskonį, bet ir gaunant papildomai įvairių mikroelementų ir vitaminų. So in the season when you don't have a lot of garlic, right? If I understand, it's like seasonal. Mm-hmm. Yeah, it's seasonal like product. So you thought of cannabis seeds and black garlic powder. Black garlic powder. Yes, that's really good idea. Ir va, čia kaip pavyzdys, kurį galima berti, tai kada nėra česnakų, lygiai taip pat galima garninti įvairius jūsų patiekalus. Taip pat turim juodojo česnako pudrą, druską su juoduoju česnaku. Salt with the garlic. Česnako skirteles pačias. Ir dar čia toks vienas gana mėgiamas mūsų produktas, tai yra ruošinys iš pirtiniai, iš kurio galima pasigaminti antivirusinį žiemos labai įdomaus poskonio gėrimą. For who don't know this, so this is very specific thing, so whoever wants to make antibacterial liquid with a bit of alcohol and garlic, it's very good. So this is special product for that, I guess. Nors mūsų veiklai iš tiesų yra šiek tiek daugiau negu 2 metai, bet dėl turbūt to ryšto imtis kitokią veiklą, netradicinę Lietuvoje veiklą, mūsų veikla buvo pastebėta ir vertinta. So after 2 years of work, they have been also evaluated by different in different occasions, I guess. Na, o jeigu įdomu, kuo mes kvepuojame, ką mes veikiame, kuo mes gyvename, tai galite pasiekti mūsų Facebook tinklapį, nuskanavę QR kodą, arba tiesiog suradę mūsų Facebook'e. Savo produktais iš tiesų prekiaujame tokiuose mažose krautuvėlėse, kur daugiau prekiauja vietos gamintojų produktais, pavyzdžiui, lokali, apie kurią vėliau paskalbės Kristina. Bet taip pat turim savo internetinį tinklą apie juodą česnakas LT, kur yra mūsų e-shopas ir siunčiam visoje Lietuvoje ir ne tik. O čia aš parašiau, kad ne tik pažiūrėtumėt, bet iš tikrųjų ir susipažintumėt su tuo skoniu ir nebijokit, tikrai grįžę namo galėsit pučiuoti. So she prepared also some black garlic to taste, and don't worry, if you have a couple, you will not smell, you can kiss your couple, so don't worry about that. And that's that, thank you. Tai mūsų sekanti pašnekovė yra Jurgita. Ir ji šiek tiek daugiau gal papasakos apie tai, į ką reikia atkreipti dėmesį, kai jūs pradedate kurti verslus. So, okay, my English and Lithuanian are mixing up, sorry about that. So, Jurgita will tell a little bit more
about what to pay attention to when you are creating your own business, when you are at the beginning, what questions to ask yourself. Tai aš esu Jurgita Gelgotinė, pristatau UKA, na, save dabar kaip UKA netverkauso, bet iš tikrųjų jau daug metų dirbau banke, buvau terminalo vadovė, teko vadovauti Maskavos terminalo statybom ir taip toliau ir daug kam dirbau, daug kam vadovavau ir atėjo, žinot, kaip ir vat, kodėl, kai pas jūs sakoma tas 30 metų, tai vat, tai pas mane atėjo tas momentas, kai nusprendžiau, kad nu, gal čia reiktų savo kažkiek, tai daugiau. Ir aš norėjau šiandien papasakoti jums, ką reikėtų daryti ir ko vengti, nes pati liaudiškai tariant priskaldžiau malkų tiek, kaip užtektų, kaip sakoma, ne vieną žiemą apšildyti. Tai va. Jeigu ir va šitas sakinys geriau padaryti ir gailėtis, negu gailėtis dėl to, kad nepadarėjai. Jeigu kilo noras užsiimti verslu, man nors mažytis, nors menkiausias, geriau imkit ir darykit. Labai dažnai susiduriu su tuo, kadangi šiandien dienai daug konsultuoju komunikacijos klausimais, nes esu Lima asociacijos narė, tai verslininkai sako, o jeigu nepasiseks? Jie dažniausiai jie savo programuoja tai nesėkmiai, o aš visada, o jeigu pasiseks. Kitas dalykas, ką aš labai dažnai mėgstu daryti, aš vat stebiu rinką ir tarkim, jeigu įmu konkrečiai analizuoju kažkokį tai produktą ar veiklą, visada galvoju apie tai, na, čia tas kelias, čia visi eina tuo keliu, o jeigu mes eisim ražienam. Nu, aišku, dažnai sako, jeigu nepasiseks, aha, sako, o jeigu pasiseks, tai tu visą kritinėlę pasiimsi. Tai jeigu galvojam apie verslą, tai visada reikia visą negatyvą palikti už durų, užtrenkti duris, užrakinti ir pamiršti. Prasme, visiškai neprisileisti. Ir man šitoj vietoj, nežinau, kiek metų atgal, aš išgirdau tarp kitko Zuoko pasakymą, kad jeigu dar pirminiai stadijoje tu galvoji apie tuos nepasiseks, tai gal geriau tada visai net nepradėjo. Nes kai tu jau vykdysi, tai tikrai bus tų pagalių ir tau reikės tos stiprybės. Ir aš tada pabandysiu... Galiu gal šiek tiek išversti, kad trumpai, prašau labai. So, the main point, what Jurgita is saying, that when we start the business, so usually we have this idea of like, okay, what if I will fail? What if it's not gonna happen? So she's like, no. Put your negativity outside of the door. That's it, like you close the door. No negativity here, because if you say like this, you program yourself at the beginning. Like, why should we say this, right? So she's saying, we have to be positive, and if you wanna do something, do it. Ko nedaryti? Tarsi, čia grinai mano asmeninis patyrimas ir kaip sakau, ką, nuo ko reikėtų pradėti. Tai aš tai ir pavadinau, tiesiog namų darbai, ką pirmiausia reikia pasidaryti. Nes tikrai neslėpsiu pati daug mezgų nuo 84 metų, tai įsivaizduojat kiek metų. Ir suprantat, aš turėjau ir prekės ženklą. Vadinkim taip, ir inicialai, ir tas, ir anas trečias, nieko nepadarius, nieko nepasižiūrėjus, ir turiu, ir paskui, ups, pasižiūri, kad su tais tavo inicialais, pavyzdžiui, JG, ne, yra JG butik, ir tų butikų, vat, yra tiek, ir tu, nu, niekaip neatrasti savęs. Tai aš visada sakau, tai dabar šiandien dienai, ką reikia daryti, tai pirmiausia pasidaryti tokį mini rinkos tyrimą. Kokia prekė paslauga? Prekė ar produktas, nu, kokia paklausa, ką jūs norit daryti, ne, nesvarbu, mes, kad kūrėt iš metalo, kažkokie tai vat gaminiai kaip juodoje česnako, galbūt grožio specialistės, ne, kažkokios, tai vat, nu, labai labai daug dalykų, čia tiesiog yra beprotiškai platų, bet reikia nepatingėti, pasėdėti, pasigūglinti, pasifeisbukinti, tai kas jums yra priimtina, tiesiog pasidaryti rinkos tyrimą ir pasižiūrėti, kuris kampas, nes jeigu jūs sugebėsit surasti tą dalyką, kuris yra truputį kitoks, kurio nėra pilna ant kiekvieno kampo, kaip aš sakau, tada automatiškai visai bus kitaip. Ir kas dar to pačiu, jau kai jau jūs ieškosit, tai aš paturiu visada pasižiūrėti to pačiu dar kainos, kokios yra kainos. Kad jūs žinotumėt, jaustumėt tą ribą, kokią jūs galit kainą nustatyti. Dabar dėl pavadinimo. Kodėl aš įtraukiau šitą prie namų darbų? Labai dažnai tikrai mes matom šiandien dienai
žmonės paleidžia, dažnai lietuvišką kažkokį tai, po to ateina tas momentas, kai jau noris plėstis, tada prasideda rebrandingai vadinami. Tai gal jūs iš karto pasėdėkit, pagalvokit apie tokį pavadinimą, kuris bus perskaitomas ne tik lietuviui, bet ir, pavyzdžiui, angliškai kalbančiam. Ir tada automatiškai jūs palengvinsit darbą kitam ir kuo trumpesnį tą pavadinimą pasidarysit, tuo jis bus iš tikrųjų įsimintinesnis. Ir trečias tas namų darbas, kaip aš vadinu, tai medžiagos arba technologijos ir įrengą, pasidarykite reviziją. Neatsimenu, kokioje knygoje skaičiau, aš kaip dirbau banke, tai aš labai susidomėjau tą motyvacinę tokią. Tai buvo pasakyta, daryk su tom priemonėm, kurias turi po ranka, geresnės rasi pakeliui. Labai dažnai, pavyzdžiui, siuvėjus, ne? Būtinai reikia nusipirkti naujausią siuvimo mašiną, būtinai tenai dar kažkokį overlock ir visą kitą, nors iš tikrųjų turi daiktą, kuris yra šalia. Niekada nereikia pulti išmetinėti, nes galbūt atsitiks taip, kad dabar aš noriu būti ta siuvėja modeliuotoja. O padirbus pusę metų aš nebenorėsiu. Gali ir taip nutikti. Tai prasme, reikia suprasti šitą dalyką. Tai jūs tada turėsit naują įrangą, kurios vertė bus jau tikrai nukritusi, nes kažkiek panaudojot ir jūs busit išleidę daug pinigų. Todėl visą laiką, kaip aš sakau, pasidarot reviziją, pasižiūrit, neprisiperkat, išnaudojat tai, ką turit čia ir dabar po ranką. Perkat tik tiek, kiek reikia padaryti vienam ar kitam daiktui. So I'll translate. So there are, as Jurgita says, homework. What we should do before we start our business. So first of all, market research. What does that mean? It means that you should see if there is already such product, if there are some people working with that, or maybe you will see it from different corner, and also the prices you should see. Then the name. Is it only Lithuanian, or is it also visible for the person who speaks in English, right? So that it would be understandable for any language speaker, I could say. And then what resources you have. So what do you have here? Like, you don't have to go and buy some technology, super technology, even though you probably will want that when we start, but you should just see what you have. And use what you have, because maybe in half a year or a year you will not want this business anymore. Maybe you will be fed up, or change your mind, or maybe you will change your mind, or you maybe you do something a bit different, and you will not need those expensive things anymore, right? Yes. Tai jau kai visą tą namų darbą, tos tris punkčiukus pasidarėm, tada iš tikrųjų reikia dar pagalvoti apie komunikaciją, jo strategiją ir planą. Tai logotipus. Neapsikraukit sudėtingais logotipais. Nes tikrai tais momentas, kai norėsis daryti tušinukus, tikrai tais momentas, kai norėsis kažkokį liuduką ar ant maikutės, ar ant maišelio, ar ant dar kažko tai, ir automatiškai galite susidurti su tais visokiais tokiais išraižymais, kurie bus labai sudėtingai atliekami ar išsivinėjami ir visą kitą. Kai sugalvojate logotipą, na, dažniausiai yra toks dalykas, kad pavadinimas su logo, man asmeniškai aš apskritai mėgstu tokius paprastus, pavyzdžiui, Mansoni labai gražus logotipas. Nu, tiesiog, yra paprasta, aišku ir nieko per daug, nes aš net mezginiuose vaikausi tos taisyklės, kad mažiau yra daugiau. Kuo mažiau apkrauta, kuo mažiau triukšmo, man net produkto fotografijos vat, labai gražios, to, kad nieko nėra, česnakas, tai, ne, padėtas ir viskas, tu matai produktą, nėra to triukšmo pavadinti. Ir kai tu pasidari tą logotipą ir tu turi iš tikrųjų sugalvoti savo istoriją. Ką jūs beparduotumėt? Prekę, produktą ar paslaugą? Iš tikrųjų, žinot, jūs ką parduodat? Jūs parduodat emociją. Ne ką kita, o emocija. Todėl istorija yra labai svarbu. Tai vat, kaip visą šitą turit socialinėje, tai Facebook, Instagram, LinkedIn, Pinterest, TikTok, iš tikrųjų labai daug ką galima prigalvoti. Aš pati vakar, nors mano vyras turi IT įmonę, aš jam ten padedu su komunikacijos, aš jau klausęs, kad visi kažką daug vorą. Sako, kas tas, visi, o kas čia toks? Pasirodo, yra dar toks vienas, labai labai įdomus socialinis tinklas, tai aš šiandien pusę dienos kol laukiau, sėdėjau, nagrinėjau, kas ten per daiktas, nes, nu, iš tikrųjų buvo labai įdomu.
ir galima tikrai paieškoti, pasižiūrėti, aš tos pagrindinius įtraukiu, bet realiai šiandien yra daug. Kur yra smagumas? Kai tu pasidarai tekstą, tu pasiruoši nuotrauką, tau niekas netrukdo tą patį, tiesiog vienu prisėdimu ir visur ir paleisti. Ir tai nėra kažkas sudėtingo. Aišku, tik to, kas jisai galbūt daugiau video, bet kai tu susidėlioji tvarkingai dieną, tai žinokit, dabar esame taip natūraliai gaunasi, pavyzdžiui, pas mane yra diena paskirstyta, aš pusę dienos sėdžiu prie strategijų, tekstų rašymų ir visą kitą, kitą pusę dienos aš sėdžiu prie siūlų ir mezgimo. Va tiesiog, va taip pasidalinau ir man labai bandžiau atvirkščiai, bet žiūriu ne pagal mane, tai tada atkeičiau atgal. Pirmą dieną strategijom, pirmą pusę antrą mezgimui. Tai va, ir aš po pietų aš visą laiką prisidarau tų video visais kampais. Tas pats Facebook'as, tu visur gali užprogramuoti ir sudėti tuos video ir tau nereikia sugalvoti. Tai čia yra pakankamai paprasta. Todėl kartais sako, oi, užima laiko, žinokit, kai įpranti, tai nieko neužima. Dabar žinai, iš tikrųjų šitas dalykas yra paprastas. Dabar draugai, įvairios grupės socialiniai, tai čia manau, kad labai daug apsistoti prie šito nereikėtų. Tik tai gal apie draugus aš darau tokį dalyką. Aš prašau tų draugų, kurie savo Facebook'o sienos, pavadinkit taip, nepadaro šiukšlynų, kad visko dalinasi, ne? Nes dažniausiai tokių žmonės jau niekas neprižiūri, iš tikrųjų. Nes jie dalinasi ir tuo, ir anuoju, ir trečiu, ir ketvirtu, ir panašiai. Aš netgi dažnai padarau taip, aš kažkam padovanoju ir paprašau, kad jie parašytų. Štanginti apie mane. Ir tai yra daug naudingiau. Tai va tas toks paplitimas. Bendruomenės. Nu tai bendruomenės yra toksai nepatingėti. Va. Čia visai netyčia atsiradavo. Ne, ir kaip sakoma, pati pasisiūliau, nebijoti. Eiti į susitikimus, yra įvairiausių, tiesiog net nerašiau pavadinimų, bet yra viena, yra Staff or Networkingas, yra Circle, ir begalės tų bendruomenių, jau nekalbant apie tai, kad čia mat, mes esam kelios iš Kauno rajono verslo moterų tinklo. Tai žodžiu, tų dalykų yra labai daug. Asociacijos vėl tas pats yra Line, yra su mūsų paskui, žodžiu, daug tų asociacijų, kurius gali tikrai ne kartą ir ne du apsilankyti kaip svečias ir apie savo papasakoti. Skirkit tam laiko. Tai yra dalis jūsų viešinimo kompanijos, todėl tai yra labai labai svarbu. So I would translate, I was just mesmerized how Jurgita is telling, so I was like just thinking about my own thing, but so first thing, how you can, it's like about communication strategy, so what you should do is make your own logo, right? But she's saying that it shouldn't be very heavy, yes. Right? And it should be easy to understandable, right? Like she said that she likes Sony. Sony is like very easy. We all know Sony probably. Then we can use social media in so many ways and very quickly. And if you get used to it, it's very easy. So Facebook, Instagram, LinkedIn, Pinterest, TikTok, and loads of other ones, right? Because we have so many platforms right now. Even though, like, even today, for example, I just put one on Instagram, but it goes to Facebook instantly. So it's like, I don't have to do double work anymore. Mm-hmm. Then you can share through friends, social groups, or like communities, or associations also. You shouldn't be lazy to say, okay, they will come to me, you should go to them, right? There are so many associations, so many women associations, networks, associations, also even events, I guess also startup events that are happening in Kaunas, by the way, whoever didn't know. So please go and communicate, and that's how you find your community, that's how you find your people, and that's how you find people that could help you out and advise you with your business that you start. Na ir dabar pardavimo kanalai. Tai elektroninės parduotuvės. Yra Nozelo, yra Lešau, pasieškite kelis. Nepatingėkit, pasižiūrėkit, yra tų variantų. Ir labai labai skirtingų naudojimo prasme, jūs galite surasti tai, kas jums yra patogu. Ne prievartaukit savęs. Toliau yra pardavimo platformos, Etsy, Amazon, eBay, tai čia tos tarptautinės. Jonukas, Varlė, LT, Pigu, LT. Jonukas, LT, mes mūsų su vyru irgi yra šitas
pavadinkim taip, covidinis projektas, nes mes ten norėjom apjungti visus tokius, kurie daro labai labai smulkų, neplačiai, tai aš pat specialiai įtraukiu, nes aš pati pozicionuoju tą platformą kaip dovanų platformą, ta prasme, dovanoms skirtą ir tai yra nemokama. Iš principo, kad aš net tas prisijungimas yra nemokamas. Tai va, tai toliau socialiniai tinklai jums taip pat gali padėti parduoti, bet reikia galvoti apie reels, istorijas ir jūs dar galite panaudoti influencerius. Yra tokia tikrai ne viena grupė apie influencerius, kur jūs galite barteriu surasti žmogų, kuris va, savo auditoriją panaudos jūsų reklamą. Netgi galiu pasakyti, paantrint Jurgitai, apie tas bendruomenės, sakykime, internetinės irgi, ar ne, kad aš pati esu kai kuriuose, kurios yra ne tik Lietuvos mastu, bet ir apskritai pasaulio mastu. Jūs galite rasti, kur žmonės tiesiog apsijungia ir gali dalintis tuo, ką jūs sukūrėt, ar ne. Tai ne tik tai sukūrėt produktą, ar ne, bet netgi pasidalint, kad padarėt kažkokį reelsą ar Instagramo istoriją. Taip, nes, pavyzdžiui, tarkim, kiekvieną kartą padariusiu mezginio aprašymą, aš visą laiką įdedu etsy, yra dar atskira tokia Ravelry platforma, grinai, vat mezgėjom skirta, ir aš jį patalpinu į tam tikras užsienio grupės, nes darau visą laiką dviem kalbom, lietuviai ir anglų, ir vat visai iš karto, suprantat, jau ateina, tu padarai nuotrauką, įdedi nuorodą ir automatiškai viskas. Ir čia vat jau, kaip aš sakau, tos netgi pasyvios pajamos, tu vieną kartą atsisėdai, padarėjai ir keliauji. So this is in English, so what channels we can use? So electronic e-shops, right, like Mozello, Le Shop, or these are just a few. Then the platforms like Etsy, Amazon, eBay, also you go if you want. Jonukas LT is Jurgitas, COVID baby platform also, and Varlė LT, Pigo LT, and social network, obviously, like real stories. Influencers or like communities that influencers create or like motivate. I'm even in the one community that's like one motivational speaker has. So I was like just by chance got there somehow. I don't know how. But yes, these are the channels that you can use and these are just a few. But you can of course Google and check it out more for more. Ir pats nemaloniausias dalykas, jau kai jūs pradėsite dirbti. Tai jūs turite suprasti, kad tikrai to bus. Tai, kaip aš sakau, dviprasmybės, pasipriešinimas jūsų produktų. Aš irgi galėčiau tokią nusimėgsti suknelę, bet nuo ko čia pradėjot, nuo kurios vietos čia pradėjot mėgsti? Nu, visai aš labai dažnai sulaukiu. Tarp kitko vieną suknelę numėsgiu vienai siūlų parduotuvį jau 13 metų atgal. Ne viena bandė, ne viena nepavyko, dėl to, kad aš tiesiog mėgstu daryti vieną daiktą ir aš jo nekartoju. Nu, tai vat yra tokie dalykai. Tai čia, žinokit, su tuo susidursit, ai, tai čia kaina per didelė, tai čia tas, nu, tu sakau, tu susijęs. Nu, va, skupa, drubalai, sūlai, mėgst, paimt, padaryt. Tai va, tai šitą dalyką turit tiesiog suprasti, kad tikrai bus žmonių, kurie pasakys, kad aš galiu geriau ir taip toliau. Nu, tai prašau. Aš sakau, va, geras laisvas, prašau, darykit. Tai nereaguot. Turit tvirtai atstovėti savo idėją, savo mintį ir jeigu jūs jie tikrai tikit, žinokit, viskas taip pat, visi tie tokie, vat, kaip nužasės nuomonės. Tiesiog. So if somebody says that, oh, I can do something, so one of the challenges, I can do that too, so you say, yes, sure, just do it. And I think anyway, that person will never make like you do, because you have unique thing, right? Each of us have our unique idea. So how you do, nobody will. So just go for it and do it. Tai va, kas dar yra būtinybė keisti strategiją? Gali nutikti taip ir tikrai man yra buvę, tu prasme, kad jūs susidėliot lyg ir viskas aišku, bet jūs matot, kad nevažiuoja. Aš visą laiką duodu ketvirtis arba pusę metų. Ir jeigu matau, kad nėra to pokyčio, nes tai yra, faktiškai ketvirtis yra tas laiko tarpas komunikacinio prasme, kai tu gali jau apčiuopti rezultatus tikrinti. Ne? Mėnesio ten ar savaitės tikrai neužtenka. Tai va, bet jeigu po pusės metų jūs neišvažiuojat, bandykit, žiūrėkit kažką keisti. Nebijokit keisti. Priimkit tai kaip pamoką, ne kaip kažkokią nesmę, tiesiog kaip pamoką, vadinasi, jūsų produktui šitas netinka. Ir tiesiog važiuoja tolin, pasižiūrit, kas kaip kur daro, pabandykit truputį kitaip pasukti.
visada yra būdas. Kaip sakoma, man labai patiko Šapranauskos, kaip pasakė, jei nėra išeities, pakeis padėtį. Tiesiog, labai viskas yra paprasta. So when you have some strategy for your product, so you have to be ready to change it, right? Because every, as you said, every quarter of the year or every half a year, you can evaluate how it's going. Is it going well? Is it not going well? And then you can change accordingly. So you have to be ready to change it if it doesn't work. Ką dar galiu pasakyti, kad iš tikrųjų tikrai reikės kantrybės. Ypač tos, kurios kūrė Žyvilio patvirtins, kantrybė reikalinga. Ir jūs turite, ypač jeigu esat visiškai žalios naujas, jūs turite įtikinti auditoriją, kad jūsų produktas yra vertas dėl kažkokių priežasčių. Todėl tai yra labai svarbu, išskirtinumas ir apie tai reikia kalbėti. Ir ta kantrybė yra susijusi su nuoseklia, tvarkinga, rutininė komunikacija. Susikaupimas, nesimėtikit. Paėmėt kelią, nu ir viskas. Tada keliaujat šituo keliu bent ketvirtį, tris mėnesius. Ir jūs turit kartoti apie tą patį. Na ir vat, vat, kaip ir minėjau, rutina komunikacija. Ir va čia vat, tokie dalykai, suprantat, aš suprantu, kad jis būna norisi to rezultato, bet kas yra susijęs su amatais, aš visgi tai priskiriu prie tokių verslų, kurie yra maratonininkai. Tai nėra sprinteriai, kur šoka, tai nėra akcijų biržos dar kažkas. Čia yra maratonas. Todėl reikia susikaupti, susijimti ir jūs savo vardą užsidirbinėjate. Iš tikrųjų, na, kiekvieną dieną, kiekvieną savaitę, galbūt jausitės, kad svyra rankos. Tai jeigu svyra rankos, pasiimkit tris dienas atostogą tiesiog ir viskas. Tai va, ir kaip man kas nors ką mums sako, tai aš taip šaloja karavanas einam ir viskas. So, we have to have also patience, focus, and when it is routine, we have to remember that we are not sprinters, we are marathon runners, right? So, who stays in the business? They're marathon runners, right? And you have to actually be patient to pursue your goals, to pursue your business and build up little by little your name. Because that's what you do every time and every day when you work in your field. And as Jurgita says, dog is barking and caravan is still walking. Tai va, mano kontaktai, jeigu reikės kažkam rimtesnės konsultacijos ar dar kažką, prašau rašyti elektroninį. Ir čia yra QR kodas į UKA. Ir manęs labai dažnai klausia, ką reiškia UKA. 84 metai tai yra tie metai, kada gimė sesuo. Aš buvau beprotiškai nenorama vaikas, tai mama parūgo tuo metu mesgi. Ir žodžiu, man baisiai buvo smalsu, kai neįdavo ir aš pati pradėjau tada mėgstį, būdama 4 metų. O kai sesuo uktelio, jinai mano vardą neištarė, mane Uka vadino. Ir aš tiesiog nusprendžiau. Dar visą platesnį istoriją, jūs negalit perskaityti, bet aš nusprendžiau, kad nu, žiauriai geras pavadinimas ir jį perskaitys visi. Ir čia galite pamatyti du žarbalus, kuriuos aš dažniausiai naudoju. Tai va. That's very nice, and if you need any help, you can write here to Jurgita. And her story about her name is very nice, because she knits since she was 4. And Uka is the name that her sister used to call her when she didn't pronounce her name. So thank you so much, Jurgita. Ačiū labai. Na ir paskutinė, bet ir prašiausia mūsų pašnekovė, visos nuostabios, Kristina. Truputėlį kitaip, nes mindžiai sarašiausi anglų kalbą. Ačiū, Asta. So she was preparing in English, actually. Yeah. So the PowerPoint slides will be in English and I will be talking in Lithuanian language. Kas nežinote, esu Kristina Šežinienė, tikrai nemažai žmonių pažįsti čia iš bendruomenės, iš verslų moterų klubo, iš universiteto, iš buvusių kartu projektų ir įvairiausių veiklų. Ir labai smagu visus matyti. Visi esame jau pavargę, ne vakaras, vėlų, bet aš noriu užduoti vieną klausimą visiems. Kodėl mes susitikom
šitame taške, šitoje vietoje ir šitame pastate. Atsakymas visų bus labai individualus ir skirtingas. Vieni atėjo į projekto pristatymą, kiti atėjo pristatyti savo verslą, treti atėjo pasiklausyti naujų idėjų ir išsinešti kažką gero. Aš atėjau papasakoti apie bendradarbystės jėgą. Okay, so okay, I was lost there. So Kristina knows a lot of us from different areas, from different projects, and we all came here for one other reason, right? Some people came to present their businesses, some people came, sorry, my voice. Some people came to gain some knowledge, maybe, right? But she's asking us, why are we here? Why are we in this place, right? And why did we meet at this point? Like, everybody would have different answer, I guess, right? Yeah. That's what that? Yeah, I'm here to represent the power of community. Yes. Taigi mes turime užrašą jėga ir man kažkaip Jasta paskambino ir paklausė, aš truputį ir priešas tarėjau papasakosiu. Kai Jasta paskambino ir sako, ar mes galim atvykti į lokali, o su efektas grupė mes turime labai gražią bendradarbystę, jau turbūt ketvirti metai skaičiuoja, Selena pat pradžių. Aš sakau, gerai, bet bus truputėlį kitaip. Ir ta jėga, kuri mums atvedė iki čia, kur mes esame, šitame pastate, tai mes esame Vytauto didžiojo universitete, Žemės ūkio akademijoje, kuri šiais metais skaičiuoja 100 metų jubiliejų, tai galim jums paploti. Yeah. Ir turime atstovą iš universiteto. Taip, vieta, kurioje mes susirinkome, tai yra Kauno rajonas akademijos miestelis, kuris šiemet švenčia 60 metų jubiliejų. Okay. Tai mes galime jiems. So, one more applause for 60 years for academia. This part, it's not Kaunas, it's like Kaunas district. Yes. Kaunas district still. Kur mes esame, vieta, kuri yra mums labai labai svarbi, ne, apie kurią aš kalbėsiu. Tai jeigu Žemės ūkio akademija švenčia 100 metų jubiliejų, miestelis, akademijos miestelis yra įkurtas prieš 60 metų, tai mes suprantame, kad kažkada tas Žemės ūkio akademija atkeliavo į tą miestelį ir tame miestelėje gyvenantys žmonės dirbo ir kūrė universitetui. Ir tas ryšys tarp universiteto ir miestelio gyventojų buvo labai glaudus ir tamprus. Ir taip susikūrė labai stipri akademinė bendruomenė. Aš struktūros taip, ok. Sorry, I'm tight also a little bit. So, basically, this is university and it affected how this small town developed, right? Because people were very close to academic community and they worked for this academic community and they worked with this academic community. So they bonded and like this bond, I guess, we can feel also now, until now. Ir dabar norėčiau jums pakviesti pakeliauti laiko mašiną. Tai yra 4 metus atgal, kuomet šita akademijos bendruomenė pradėjo savo intensyvę kelionę. So now we will go with time machine 4 years back when this community started its journey. Taip, akademijos bendruomenė dalyvavo projekte, kuris vadinasi Kaunas kultūros sostinė 2022 ir praėjo visus kelius, kuriuos pristatė Jurgita, nuo tyrimo ir visokių kitokių dalykų, pasitikrinimų ir taip toliau. Kas bendruomenė yra aktualu ir pastebėjo vieną dalyką, kad bendruomenė per 4 metus išaugo nuo 1000 gyventojų iki 4000 gyventojų. Ir tas gyventojų skaičiaus augimas buvo sąlygotas nebe universiteto,
o jisai buvo sąlygotas tiesiog kokybiško gyvenimo šitame regione. Ir tad atsirado truputėlį tokia takoskyra tarp senųjų ir naujųjų gyventojų. Ir akademijos bendruomenės centras pradėjo ieškoti bendrų jungčių tarp žmonių, kurie yra naujakuriai, ir tarp žmonių, kurie yra senieji gyventojai. Okay, so basically the community was smaller, I don't know how many years ago you said? 4 years ago. 4 years ago, yeah. It was 1,000 people. Now it's 4,000 people, right? So it's been growing, but it's not only been growing because of a university, but it's been growing because the quality in academia is better than probably in Kaunas. I don't want to say, well, never know, never maybe. Know. So that's how people had this need to connect local people, but like people who were living more years here in this community than the ones who are new, right? So newcomers, we can say, we can call. Akademijos bendruomenės centras pradėjo organizuoti labai mažas šventes, labai jaukias šventes, gražias šventes žmonėms, kad jie galėtų susiburti ir atrasti vienas kitą, susipažinti. Taip gimė tokios šventės kaip piknikas, kurio metu žmonės ateidavo, atsineždavo savo vaišes, įsitraukdavo į kažkokias veiklas. Ir bendruomenė pradėjo pastebėti, kad iš tikrųjų žmonės atsineša labai nemažai savo pagamintos produkcijos. Kažką iškepė, kažką gėrimą sumaišė kažkokį, va, Dovilės mama visą laiką arbatas atsineždavo, žodžiu, pagaminusi termosą pilną. Ir žmonės kažką tais nešasi. Ir jie dalinasi, jie tiesiog dalinasi. Ir pagalvojama, kodėl tie žmonės negalėtų sekančiam renginyje kažko parduoti. So, to connect the people, there have been different events, small events or maybe bigger events. One of them is picnic, and people started bringing production or things that galėtų parduoti, ką jie pagamina ir sukuria. Ir atsimenu, Živilė, mes pirmam porto renginyje dalyvavom, kur Živilė atvažiavo su savo autobusiuku, ten lūžavietą sustatė ir panašiai. Ir mes pradėjome pastebėti tokį dalyką, kad žmonių, kurie parduoda, tampa vis daugiau, ir daugiau negu tie, kurie perka. Žodžiu, mes pajutom, kad atradom nišą. So, they started, I lost it. Yeah, okay. They started making yes, more markets, yes, where people could bring their production. And they noticed that the production is growing, that every time they're bringing more and more things. Right, so they knew that they found a niche where they could work with which they could work with. Ir sekančiu žingsniu mes nusprendėme, kad mums reikėtų sukurti bendruomenės parduotuvę, kur žmonės galėtų atnešti, tačiau tai yra, ta prasme, supraskite teisingai, tai yra ne verslo planas, tai yra socialinio verslo planas. Kada bendruomenė kuria socialinį verslą ir jie planuoja, kad žmonės, kurie atneša savo produkciją parduoti parduotuvę, skiria tam tikrą procentą lėšų bendruomenės kultūriniams poreikiams įgyvendinti. Užparduota produkcija. So they created this kind of place where people could bring their products together and they could sell it and they could also, it's like not a business, not a simple business, it's a social business. So in that case, if they sell, they would donate, I guess, certain part to the needs of community. Taip. Ir taip gimė parduotuvė Lokali. Made in Academy. Yes, so that's how Lokali was born. Taip. Lokali yra įsikūrusi prekybos centre. Mes veikiame kiekvieną dieną nuo 8 valandos vakaro. Jūs galite aplankyti fizinę parduotuvę, pamatyti, kuo mes prekiaujame ir kiek vietos gamintojų mes vienijame. Tai startavome mes su 40 gamintojų prieš 4 metus. Per 4 metus mes pas mumis padaugojo 130 gamintojų.
iš tų 130 gamintojų dabar turime 60 gamintojų. Ir tai yra labai, mano nuomonė, tai yra labai natūralus judėjimas, dėl to, kad tikrai buvo tokių gamintojų, kurie startavo su motinystės projektais ir su verslais, ir paskui pasibaigė kažkas tais galų gale ir pati rinka keičiasi, tas buvo paklausu ten prieš 4 metus, jau dabar yra nebepaklausu ir nebegaminama. Turime dabar tokį produktą, kuris atėjo pas mumis ir mums tai yra naujovė, o tarkim jau ilgus metus Lietuvos rinka jį žinojo ir pažinojo tą produktą ir tiesiog pasikeitė savininkas ir panašiai. Tai šiuo metu mes vienijame 60 gamintojų ir per metus mes generuojame apie 150 tūkstančių pardavimo pinigais, eurais. So basically 4 years ago when they started, first of all there were 40 producers, 40 local producers we should say. So I guess it's like 50 kilometers from 40 kilometers from here, from academia, around the ratio. Then during 4 years, there were in total 130 producers. And now they have 60 producers, 60 local producers who are united in this shop. And by the way, you can visit it, it's amazing, we love it, we always bring the people there, also foreigners, so everybody knows it. They work from 10 to 8 p.m. 10 a.m.? 8 p.m. Yeah. All week. All week. And it's like culture center, isn't it? Yes, it is. Community center. Community center. Community center. And culture also. Yeah. Because we dėl to, kad mes reprezentuojame ir akademiją, tai mes galim ir didžiuotis tom. Tai žodžiu, mes įkūrėm bendruomenės parduotuvę, akademijos bendruomenės centras įkūrė bendruomenės parduotuvėje lokali. Ir praeitais metais kalbėjau Jurgita apie strategijos keitimą, pas mus irgi atėjo laikas keistas ir kažkaip tai atsinaujinta. Ir mes nusprendėm, kad lokali turi tapti globali. Ir kiek mes to globalumo į save įsileisim, ar mes išeisim į viešumą, ar kažką mes atsivesime iš kitur šalių ir taip toliau, ir taip toliau. Vyko labai ilga kelionė ir aš atsimenu su Lino, mes Linas visą laiką pas mums atvažiuoja su grupėm iš kitų šalių ir sakom, mes jau pradėjom dirbti ties elektroninę platformą. Jau pradėjom dirbti ties elektroninę platformą, tų bandymų buvo N+K. Ir Linas visą atvažiuoja, tu žinai, o dabar dar yra toks projektas, o dabar dar yra toks projektas. Ir aš supratau, kad mes netilpsim į jokį projektą, mes bandėm per visus projektus eiti, mes netilpom. Ir aš pagalvojau, kad mes darom lietai, bet pasidarom taip, kaip mes įsivaizduojam. Nes į elektroninę erdvę ir elektroninę platformą išeiti su bendruomenės parduotuve nebuvo taip paprasta, dėl to, kad ir elektroninėje platformoje bendruomenės parduotuvė turi būti bendruomenės parduotuvė. Tas medis jisai buvo daromas labai, labai analizuojant, dėliojantis ir panašiai. Labai daug dalykų reikėjo atmesti, labai daug dalykų reikėjo priimti ir susitaikyti su jais. Ir mes priėjom tokias išvadas, kad mes jau kuriame ne bendruomenės parduotuvę, o parduotuvę bendruomeniai. Kad žmonės ateitų į tą parduotuvę ir jie taptų bendruomenės dalimi. So, locally, it's like local shop wanted to go global. And they were thinking and overthinking what strategies they could do and what they could change in that. And so, Kristina is saying that Linas was bringing different groups, different from different projects. And they thought, how to do this electronic platform, right? And they decided that they need to do it as they need, as they want, in their way, step by step, maybe slower than expected, but to do it in their own way. And again, I lost it.
Yeah. But already you can visit it. Paskui mes nueisime į platformą, tą naująją mūsų parduotuvę ir pamatysime. Aš noriu pasakyti, kad keitėsi viskas, keitėsi verslo strategijos, keitėsi, ta prasme, lokali tapo globali, jinai išeina. I remember. It is not only community shop, but it is shop for community. Yes, yeah. I got it. Keičiasi viskas ir Dovilė sako, kaip tik kalbėjomės prieš renginį, kad o kas toliau, kaip toliau viskas vyks. Tai aš manau, kad toliau viskas ir vyks, kad formuosis bendruomenė ir jinai formuosis per elektroninę platformą. Ir mes siekiame, jeigu iki tol tikslas mūsų buvo, kad verslo bendruomenė prisijungtų, tie, kurie kuria, gamina, daro kažką, prisijungtų prie bendruomenės kultūrinių renginių arba sociokultūrinės veiklos ir verslo bendruomenė taptų miestelio bendruomenės dalimi. Tai dabar mes siekiam, mūsų didžiausias tikslas ir didžiausia vertybė, kad kiekvienas bendruomenės narys galėtų tapti kultūros dalimi, kad įgalinti kuriančius žmonės, įgalinti bendruomeninę kūrybą veikti. Ne? So they had different strategies. So instead of saying that we want business to join our community, they said we want actually to do differently and we want that each person who is in the community they would actually be encouraged to create and to do their own thing, right? And be that creative part of the community, right? Įdarbinti kūrybą, mes ne. So they want to empower community. Yes. Taigi, mes turime elektroninę platformą, kurioje mes matome, kaip atrodo parduotuvė. Daugelis tikrai yra buvę, kiti nebuvę, tikrai kviečiu aplankyti akademiją, Varžupio gatvė 1, Rimi prekybos centras ir jinai yra parduotuvė lokali. Pats startas, čia yra pačio starto pirmosios nuotraukos, kada mes startavom įdėtos ir pats pirmas startas buvo, jeigu kas nors sako, kad nedarykit, tai žinokit, būtinai darykit. Ja, nes mums sakė taip. Ja, important thing, if somebody says to you, don't do it, do it. Taip. That's how it should be. Taip. Ir jeigu jums atrodo, kad buvo lengva, tai lengva nebuvo. Buvo sunku. Taip. So if you think it's easy to actually start the business, it's not easy. It's actually difficult to start. Ir čia jūs matote ultragarso nuotrauką naujagimio, nes jisai bus paleistas tik tai kovo mėnesį, kovo pirmą dieną. So this is the baby, it's like ultrasound photo, but it's not still online, if I understand, right? It's not still it's not complete. Taip. Nu ir matote rekomenduojamas prekes, jau juoda į česnaką. We are promoting garlic moon. Taip, mes turime įvairiausių prekių, kategorijas, maistas, dovanų rinkiniai, kosmetika, aksesuarai namams, vaikams. Maistas, mes turime irgi taip pat kategorijas, vat matot, kiek susiskirsti. Na, 60 gamintojų tai nėra mažai, tai yra tikrai nemažai, tai yra labai daug. Na ir žinoma, visą informaciją ir visą kitą, čatas, kur jūs galite su mumis pasikalbėti, turime Facebooką, mes turime taip socialinius tinklus ir turime ne tik Facebooką, bet ir Instagramą, galite mumis sekti tenais. Na ir matote, kad jau lokali pasidalino šitų renginių ir galima tame ir nufilmavo filmuką, čia Živilės komunikacijos strategija. Taip, tai jūs mus galite aplankyti, bet aš dabar noriu pasakyti, kad
kaip aš kalbėjau, kad elektroninė platforma turi integruoti ir mes turėjom priimti ir tai, ką mes darom, ir kad tai mes galėtumėm būrti bendruomenę. Mes turime renginius elektroniniai parduotuviai, kas turbūt elektroniniai parduotuviai nėra labai būdinga. So there are events in the e-shop, so that's not very typical for e-shops actually, so they actually have taip. Those. Taip. Ir mes turime renginius, kurie jau įvyko arba kurie vyks. Ir vienas iš tokių renginių, kuris įvykęs yra, yra praeitais metais įvykęs šiuolaikinių seniūnijų renginys sala, muzikos sala. Ir šiuo metu Akademijos bendruomenės centras yra sukūręs suvienijos moteris į bendrą platformą socialiniam tinkle. Ir jos dalinasi ten savo įvairiausią patirtimi ir tai yra seminarų ciklas moterims. The center, the community center unites women online and they are sharing in the community, they are sharing their experiences and seminars, I understand. Yeah. And I think we should little by little finish because yeah, we have that's all. So you can jūs galite prisijungti prie seminarų ciklo, kaina tikrai nėra didelė, visos lėšos keliauja bendruomeniai, moterys, kurios dalinasi šitame seminare savo patirtimi, jos tai daro savanoriškai ir tai bendruomenė kuria pridėtinę vertę ir siekia, kad akademija būtų intensyvus ir kokybiškas kultūrinis gyvenimas. So in short, it's not big price for these seminars. When you pay, it goes straight to community. The women are volunteering, so they're just doing it with their full heart because they want good for academia, for the community. Yes, so that's the thing, and it's I think it's amazing thing to do. And that's all. Thank you, Kristina, so much.